Seniai begaminau sriubą. Manyčiau, šiandien būtų puikus metas tam. Mieloji, gal turi pageidavimų? Labai norėčiau gardžios burokėlių sriubos. Kaip tik šaldytuve jų turime. O kad ji būtų kitokia nei visada, pagardinsiu ją ožkų sūriu ir sutrinsiu zylę maisto smulkintuvu. Taip ji bus ne tik be galo skani, bet ir kreminė. Dar nesu ragavusi tirštos burokėlių sriubos. Tikrai intriguoja. O ją pagaminti su smulkintuvu itin lengva. Tiesiog viską suberiu ir sutrinu. Žiūrėk, kokia graži rausva spalva. Manau, tokia sriuba galėtumėm nustebinti ir svečius. Manau, ypatingai nusteptų mano mama. Jai labai patinka burokėlių sriuba. Gerai, kad įsigijome zylę smulkintuvą kokteilinę, nes su ja galime paruošti ne tik mano mėgstamus kokteilius su ananasais, bet ir tokias sriubas. Dar šiek tiek itin gryno alyvuogių aliejaus, moliūgų sėklų ir šviežiai grūstų pipirų. Patiekalas kaip iš restorano. Ragaukime.